Labas, Kesas čia. Šiandien gaminsime popkornus be mikrobangų krosnelės. Taigi, jums prireiks sviesto, pjaunu maždaug 100 gramų, susipjausiu su kubeliais ir dėsiu į puodą. Taigi, sviestas ištirpo, dabar dedu popkornus, uždengiu dangtį ir su uždengtu dangčiu viskas 10-15 sekundžių reikia pajudėti, kad nepradėtų prideginėti prie dugno. Ir dabar tiesiog laukiam. A few moments later. Na štai, maždaug po 5 minučių turėtume išgirsti pirmosius spragėsius. Kai jie pradeda šokinėti, jau reikia kas nuo karto pajudinti puodą, kad jie nepriliptų prie dugno, nepradėtų degti. Kai dauguma popkornų sproginėjame, užsukame dujas arba išjungiame ir duodame dar šiek tiek indui pabūti. Nedidenkite indo, kaip aš prieš tai atidengiau, matėte kas galnas. Dedu popkornus į bliūdą. Šiam kartui druską. Geriausiai būtų uždengti tokiu pačiu puodu, bet aš tokių pačių bliūdų, kurie turi tokią vat lūpą. Pakratome. Dabar antram pagardinimui dedu apie 3 šaukštus cukraus į indą ir pritarkuosiu gerai nuplautos apelsino žievelės. Taigi, dar viena partija popkornų. Dar šilt. Dedu dalį cukraus. Dengiu. Ir šiek tiek pakračius sudedu likutį cukraus ir dar kartą pakratu. Jeigu jums patinka apelsinai, tai šitie popkornai pats tas.